L'Ava tiene. L'Ava tiene. Ką entendiš pedagogė? Ką entendi ho pedagogika? Girdisi? We welcome the specialist on Kentenich pedagogy. Sveikiname Kentenicho pedagogikos specialistus. Nerijus. We will switch to German. Persijungsim į vokiečių kalbą. And we will test the knowledge of Nerijus in German. Tikrinsim, ar jūs gerai suprantat vokiečių kalbą. I told it before and he said no problem. Erikas klausė, ar bus problema su vokiečių kalba, aš sakiau, ne, nebus. He said, you can hold your speech in German. Aš sakiau, kad jūs galit kalbėti vokiškai. And I will hold a speech in Lithuanian. O aš savo ruoštų savo pranešimą skaitysiu lietuviškai. So, this is an illustration of the chapter freedom. Čia yra skyriaus laisvė iliustracija. So we have a very independent translator. Mes turim labai nepriklausomą vertėją. And he is independent on what we talk. Ir jis visiškai yra nepriklausomas nuo to, ką mes šnekame. You notice we are building bridges. Pastebėjote, kad statome tiltus. Bridges from the morning, now to the afternoon. Tiltą nuo ryto, dabar tiltas nuo ryto į popietę. Yeah, morning. What do we remember? Ką atsimename iš ryto, iš rytinės paskaitos? So, what we remember is one rabbit. Ką mes atsimenam, tai vienas triušis. And this is very interesting. Ir tai yra labai įdomu. Because we will present you now 100 rabbits. Nes dabar pristatysim jums 100 triušių. And you can say, no, it doesn't fit together. Ir jūs galit manyt, kad tai netitinka vienas kito. Okay, this was in the morning and now it's afternoon. Na, tai buvo ryte, o dabar yra popietė. So, 100 rabbits of Kentenich pedagogy. Taigi, 100 kiškių tėvo Kentenicho pedagogikos. Before we start, I want to give you an example of one rabbit. Prieš pradedant, noriu vieno kiškio pavyzdį papasakoti. We had one sister of Mary in Vienna and she made speeches. Turėjom vieną seserį vienuolę ir jinai skaitydavo pranešimus Vienoj. And then we showed her Vienna. Ir mes tada jai aprodėm Vieną. And St. Stephen's and so the center of Vienna. Vienos centrą. And I remember one sentence she told. Ir atsimenu vieną jos sakinį. She said, how many children do you have? Kiek jūs vaikų turit? And I said, yes, 3 children. Mes, ir aš atsakiau, mes turime 3 vaikus. And then she said, ir tada jinai pasakė, a father carries his children in his heart. Kad tėvas nešiojasi savo vaikus širdyje. And this was a sentence which burned in my heart. Ir tai buvo sakinys, kuris užsidegė mano širdyje. And I will never forget this sentence. Ir aš niekad neužmirštu šito sakinio. Because the children are in my heart. Do I carry them well? Aš prisimenu, mano vaikai, ar jie yra mano širdyje, ar aš juos teisingai, rūpestingai nešiojuosi savo širdį. And this sister of Mary managed it to bring the whole Kentenich pedagogy in one sentence. Ir šita sesutė sugebėjo visą tėvo Kentenicho pedagogiką suvesti vieną sakinį. One sentence which touched me. Vieną sakinį, kuris mane palietė. And one sentence which gave me some way direction and also a method to think about it. Sakinį, kuris suteikė man kryptį ir būdą mąstyti apie tai. In the meantime, these are even more rabbits. Dabar yra daugiau kiškių. Because we don't only have 3 children in our heart.
Nes dabar jau širdyje turim nebe tris vaikus. But also a lot of Lithuanian families. Bet taip pat daug lietuvių šeimų. Okay. Bridges from the morning. Taigi tiltai iš ryto. Nuo ryto. We talk on Kentenich pedagogy. Mes kalbėjome apie tėvo Kentenicho pedagogiką. Why do we do it? Kodėl mes tai darom? We do it because we are convinced that it is important for our time. Mes tai darom, nes esame įsitikinę, kad tai yra svarbu mūsų laikams. And why is it important? Ir kodėl tai yra svarbu? Because it's a will and the plan of God. Nes tai yra Dievo noras ir planas. God has a plan of our life. Dievas turi planą mūsų gyvenimams. And the saints are the answer of God to the problems of the time. The saints are the answer. Ai, šventieji yra atsakymai of God. Dievo atsakymai mūsų to the problems of the time. Mūsų laikų problemams. When we look to Don Bosco, kai žvelgiame į Don Bosco, in Turin, Turinas, yeah, he picked up the young people from the street in Turin and gave them home and education. Jisai rinko benamius vaikus ir suteikė jiems namus ir ugdymą. And he found helpers. Jisai surado daug pagalbininkų. People he want to win as an employee, he invited to come to him and work with him. Žmonės norėjo laimėti kaip darbuotojai, jisai juos kvietė ateiti ir padėti jam dirbti kartu su juo. So these children on the street were a problem, a real problem in this time. Taigi, tie vaikai gatvėse buvo to laikmečio problema. They are hungry and they go and steal bread or other things. Jie alkani vaikščiodavo ir vogdavo duoną, keldavo kitų problemų. His answer on this problem was his work of his whole life. Tai jo atsakas į šią problemą buvo visas jo gyvenimo darbas. And Father Kentenich gives also an answer of the problem of the time. Ir tėvas Kentenichas taip pat duoda atsakymus į šių laikų problemas. What is the problem of this time? This time now. What is it? Kokia dabar yra šių laikų problema? Shortage of relationship. Tai yra santykių trūkumas. Yeah, we heard it. A new culture of relationship. Taip, mes girdėjom, tai yra nauja santykių kultūra. And this answer is also the life goal of Father Kentenich. Ir šitas atsakymas buvo vienas iš tėvo Kentenicho gyvenimo tikslų, kaip atsakyti šitą problemą. So we ask ourselves the question, how can we explain now within a short time Kentenich pedagogy? Taigi mes savęs klausime, kaip per trumpą laiką paaiškinti tėvo Kentenicho pedagogiką. And we have seven items, seven points. Turim septynis punktus. Sorry. No, daugiau neturi dar. Just
You do it. Sorry. Das geht rein, kann. Die ersten und die letzte Seite. Die haben nur zwei Seiten. Ja. Achso, du wolltest das nicht. Ja. Das ist zu spät. Ja, komplett, ja. Okay. Ja. Ist das so viel übergeblieben? Ja, im 18. Achso. Mhm. Ja. Thank you. So how do I explain Kentenich pedagogy? Taigi, kaip paaiškinti Kentenicho pedagogiką? First, we want to state in some ways the target of life of Father Kentenich. Pradžioje mes norime nusakyti tėvo Kentenicho gyvenimo taikinį, tikslą. And he tells to a sister of Mary, we have written it very exactly. Ir jisai sako sesutei vienuolei. I have never done anything different in my life with my children than in discovering, recognizing, lifting, unfolding and blossoming the spark of God, also the thought of God, in the soul of the individual. Čilapas, aš niekada gyvenime nieko kito nedarydavau su savo vaikais, kaip kad tik ieškodavau, atpažindavau, prikeldavau ir išskleisti. Tai bei pražystis skatindavau Dievo kibirkštį, Dievo mintį kiekvieno jų sieloje. So this is the highest target for Father Kentenich in his educational systems. Tai čia buvo aukščiausias tikslas tėvo Kentenicho pedagogikoje. So he is convinced that in everybody is, he calls it a spark of God. Jis yra įsitikinęs ir tai vadina, kad kiekviename yra Dievo kibirkštis. Or the thought, the idea God has with this individual. Tai yra Dievo mintis, Dievo idėja įdėta į tą asmenį. And now his task as educator to find this spark of God in each individual, and it's different from person to person. Ir ugdytojo tikslas yra surasti tą dievišką kibirkštį kiekvienam individe, nes visi esam skirtingi. So this is his very strong idea and what he's really convinced. Čia labai stipri jo yra idėja ir to, ko jis yra iš tikrųjų įsitikinęs. A second thing is very convinced is freedom. Antras dalykas, ko jis labai tiki, tai yra laisvė. This is now related to your jubilee, independence of Lithuania. Sako, tai susijęs su mūsų švente artėjančia, tai Lietuvos nepriklausomybė. And he says sentences which are perhaps not so easy to understand. Ir jisai sako sakinius, kuriuos ne taip lengva suprasti. Also not for Germans. Netgi vokiečiams. I hope Giedre did a good translation, so it's understandable. Sako, tikime, kad Giedre gerai padirbėjo ir tai bus lengviau suprasti. So, freedom is a really high value because it's a decision of God to give humans freedom. It's a decision of God. Laisvė yra labai svarbi vertybė, nes tai buvo Dievo sprendimas padovanoti žmogų laisvę. Jisai nori. And this is free will in a human. It's an inner quality of being a human. Kad laisvė yra svarbi vidinė žmogaus savybė. So freedom and human it's connected. So it's a human without freedom of God is not possible to think. Sako, laisvė ir žmogiškumas yra labai susiję, kad žmogus be laisvės yra neįmanomas. And this freedom makes a quality of being a human. Ir laisvė duoda to žmogiškumo kokybę lemia.
We could say to God yes or no. Mes galim Dievui sakyti taip arba ne. This is our freedom. Čia mūsų laisvė. Because God could have made us like puppet on a string. Dievas galėjo mus sukurti kaip lėlę, kuri pririšta ir priklausoma nuo virvučių. He pull on the string and we have to do this and this. Patraukė virvutį ir mes pakeliam ranką. Yeah, but he didn't want it. Bet jis taip nenorėjo. Good. Here a sentence, perhaps also very compact language. Taigi, tėvo Kentinicho sakinys. Kadangi Dievas, būdamas pasaulio regentu, savo užduotimi laiko žmogaus laisvos valios išjudinimą ir jo laisvo apsisprendimo ir laisvo įsitvirtinimo paskatas, tas pats taikytina ir jo atvaizdui. The meaning of this we have written below, so that the educator should in his way also use his pedagogy of God. Taigi, paaiškinimas yra žemiau šito teiginio, kad ugdytojas turi perimti šitą Dievo pedagogiką, ugdydamas laisvę žmoguje. And this pedagogy he calls a pedagogy of trust, a pedagogy of love, and a pedagogy of freedom. Taigi, ta pedagogika dieviška vadina pasitikėjimo pedagogika, meilės pedagogika ir laisvės pedagogika. So, and his aim as educator is to motivate people to do what is right without taking the freedom. Ir jo kaip ugdytojo paskirtis yra motivuoti žmonės daryti tai, kas teisinga, neatimant iš jų laisvės. So we have all, as God does, we also have to accept and respect freedom of men. Kaip Dievas gerbė žmonių laisvę, taip ir mes turime gerbti vienas kito laisvę. And now we collected principles of Father Kentenich. Mes surinkome tėvo Kentenicho principus. Father Kentenich has the ability to reflect his pedagogic approach. Tėvas Kentenichas turėjo gebėjimą reflektuoti savo pedagogiką, kaip jį veikia. And to work out principles. Taigi, apie principus. And for people who need structures, he worked out 5 leading stars of his pedagogy. Žmonėms, kuriems reikalinga struktūra, jis išskyrė 5 pedagogo žvaigždes. But so structures has disadvantages, you lose the connection of everything. Bet struktūra turi ir trūkumų, nes prarandi ryšį tarp visumos. And his pedagogy is like an organism. It's like very, a tree. Like a tree, yeah. Pedagogika yra kaip gyvas organizmas, kaip medis. An organism like Paulus describes, we are all, what's Gita? Kaip Paulius aiškina, kad esame susiję, kaip vienas kūnas. In the body of Christ. Yeah. Kristaus kūnas. We postpone this description of the 5 leading stars to next time. Mes atidėsime apibūdinimą šitų 5 kelrodžių pedagogo žvaigždžių kitam kartui. And want to give you a collection of principles. O pristatysim jums principų rinkinį. And these principles are the 100 rabbits. Ir tie principai tai yra tie 100 triušių. So, it's really lot, huh? Galite išsipakuoti tos triušius. Tik atsargiai išsilakstys po.
We made these graphs together with a family. Mes sukūrėm šitos grafus su šeima. Who makes in academy in Austria a course on Kentenich pedagogy. Kuri veda Austrijoje vienoje kursą apie tėvo Kentenicho pedagogiką. This course lasts 2 years. Tas kursas trunka 2 metus. And the disciples will have a project. Ir tie in the second year. Grupės nariai antrais metais turi projektą. Jo, so the 100 rabbits. In the middle is one rabbit. Taigi 100 triušių ir vidurėje yra vienas triušis. And this is the strong idea of Father Kentenich, this spark of God which is in every person. Ir tai yra stipri tėvo Kentenicho idėja, tai ta dieviškoji kibirkštėlė, kuri yra kiekvienam žmoguje. His lifelong work assists the development of divine spark. Taigi leisti suliepsnoti dievo kibirkštėlį. And now we have some important points, some attitudes or some doings which are important to develop this divine spark. Ir dabar turim išvardintus nuostatas, veiksmus, kurie yra svarbus, norint uždegti tą kibirkštėlę, padėti ją išviesti. When you have such a small baby as here's a photo. Kai turime tokį mažą vaikelį, kaip čia paveikslėlė pavaizduota. Or a bigger one. Ar didesnį kaip čia. You see, you appreciate the life impulses of this. Mes vertinam gyvenimo impulsus šitame vaike. If it is slowly or quick. Ar jisai lėtesnis ar greitesnis. Or friendly or angry. Ar piktas ar draugiškas. You will see this in the first months of the life. Jau pirmą mėnesį pastebim šitus dalykus. Yeah, what is important? A collection of attitudes. Kasgi yra svarbu, tai nuostatų rinkinys. And most of this expression we mention here you know already. Ir daugelį išsireiškimų, kuriuos čia paminėsim, jūs jau žinote. So it's a collection already of what we learned in academy and also of what you do as educator. Taigi čia yra rinkinys to, ką mokėmės akademijoje ir tai, ką jūs jau praktikuojat gyvenime. As a father and as a mother. Kaip tėtis ir kaip mama. Yeah, 100 rabbits and now it's only half an hour left to, you know, so we 100 triušių ir likęs pusvalandis tik. We just mentioned a few and perhaps you can read it for your own. For example, for us it's important and it's on a high level, this amazement, awesome amazement. Mes jau esam minėję ir kas manom labai svarbu, tai yra pagarbi nuostaba kito atžvilgiu. And the joy about the child. Ir džiaugsmas dėl vaiko. The joy about another man or woman. Džiaugsmas dėl kitų žmonių. And the joy about educating. Ir džiaugsmas ugdant. Being an educator. On being an educator. Džiaugsmas dėl to, kad esame ugdytojai. In the middle to observe life. Viduryje tai yra stebėti gyvenimą. Viršuje. Surinkti gyvenimo paskatas. To support life. Paremti gyvenimą, skatinti gyvenimą. And to start the education by yourself. Ir pradėti ugdymą nuo savęs. As an educated educator. Kaip besiugdantis ugdytojas. We want to be perfect. Mes norime būti tobuli. But as educator we know we are not perfect.
Bet kaip ugdytojai mes žinome, kad nesame tobuli. And Kentenich says, no problem. Ir Kentenichas sako, jokių problemų. The mistakes you do is a part of our system. Klaidas, kurias darome, tai yra mūsų sistemos dalis. One important aspect is to have trust. Trust is very powerful. Vienas svarbus aspektas yra pasitikėjimas. Pasitikėjimas yra galingas. Yes, and we are father and mother. Ir mes esam tėtis ir mama. And we give our love as a father and mother to the child. Ir dovanojam savo meilę, tėvišką ir motinišką meilę savo vaikui. We focus pedagogy now on education of a child. Dabar fokusuosime savo pedagogiką vaiko ugdyme. But these principles we also apply when we educate, for example, the teacher, other adults. Bet taip pat šitie principai galioja ir jos taikom, kai ugdome ir suaugusius žmonės. Or when we try to educate our wife. Arba kai bandome ugdyti savo žmoną ar vyrą. Then we notice it doesn't work. Ir mes pastebim, kad tai neveikia. So, very good principles, but not sufficient for educating the wife. Sako, labai geri principai, bet nebūtinai jie veiks, norint ugdyti žmoną. But we apply these principles in all levels of life. Bet taikom tos principus visose gyvenimo lygiuose. And like... Because my child is a gift of God. Dėl to, kad mano vaikas yra Dievo dovana. And a very original gift. Ir labai originali dovana. And it's possible that it's possible that the child has crazy ideas, but we let it be. Ir visai manoma, kad vaikas turi beprotiškas idėjas ir mes leidžiam joms kilti. Important for this awesome astonishment is that we have thankfulness. Ir ugdyti tą nuostabą labai svarbu ugdyti dėkingumą. And here's a sentence which is very nice in German, but when you translate it, you lose this connection. Yra sakinys, kuris labai gražus vokiečių kalboje, bet išverstas jis truputį praranda ryšį. We look to our little baby or the little child and žvelgiame į savo vaiką. Perceive the life impulses. Ir suvokiame tos gyvenimo impulsus. There are base facilities in the child, or talents. Tai dirbam su vaiko talentais, gabumais. And when we observe this life of a child, ir kai stebime vaiko gyvenimą, we call it basic facilities we cannot change. Yra tokie pagrindiniai gabumai, kurių nelabai galim pakeisti. Give examples. Pavyzdžiui. The speed. Greitis. There are people who have very quick reaction. Yra žmonės, kurie turi greitą reakciją. And after short time the reaction is gone. Ir po trumpo laiko jie nebereaguoja. As I have very quick reaction. Kiti turi greitą reakciją. And it remains a very long time. Ir išlieka ilgą laiką. Other ones have no reaction. Kiti iš vis neturi reakciją. And after a long time there's no reaction. Ir po ilgo laiko vis tiek neturi reakciją. Different speeds. Skirtingi greičiai. So one is missing. Kažko trūksta. No reaction, but it increases by the time and it lasts long. Yra, kai nėra reakcijos, bet su metais jie atsiranda.
You know, these are the different tempers. Taigi, čia yra skirtingi temperamentai. Tempai. Temperament. Temperament. And so this is in the child. God made it in the child and we cannot change it. Tai jau yra vaike, mes jau negalime to pakeisti. And we are not allowed to educate each of our children in the same way. Ir negalime ugdyti kiekvieno savo vaiko tuo pačiu būdu. Each child should be educated in the way which it needs. Kiekvienas vaikas turi būti ugdomas tuo būdu, kuris jam yra reikalingas. And to do this you have to observe life. Kad galėtumėte tai daryti, turime stebėti gyvenimą. And there are even more basic facilities, as we mentioned now, there's the speed. Yra ir daugiau tų gabumų ar charakterio bruožų, tokių kaip greitis. And we'll talk on it next time more. Mes apie tai daugiau kalbėsime kitą kartą. There are different gardeners. Now in winter, the gardener is holiday. Yra skirtingi sodininkai, dabar jiems atostogų laikas žiemą. But in spring, when the plants start to grow, bet pavasarį, kai pradeda augti augalai, the gardener comes, ateina sodininkas, and he knows he has to give something to the plants. Ir jis žino, kad turi kažką duoti augalams. They need some minerals. Jiems reikia mineralų. And there are two types of gardeners. Yra du tipai sodininkų. One gardener has a bucket, ne? Yeah. Ir kibirą ar krepšį. Vienas sodininkas turi, vienas tipas sodininkų turi krepšį, sakykime, ar kibirą. And there's a lot of minerals and put all in. Ir suberia visus mineralus į tą krepšį. All which is possible and gives it to the plant. Sumaišo ir duoda. And he's sure. He doesn't know what the plant needs, but he's sure it will help. Jisai nežino, kokį kiekvienam augalui reikia, bet nu, kažką jis pasims iš to kibiro gausybės. And Father Kendrick said, this is not the best method. Tėvas Kendrickas sako, tai nėra pats geriausias būdas. You should watch this plant. Sako, turi stebėti šitą augalą. And you should work out, or you should know what this plant need. Ir turi išsiaiškinti, ko reikia šitam augalui. And then you give this to the plant. O tada duodi. Tai ko jam reikia. This is a better gardener. Čia yra geresnis sodininkas. Two different methods. Taigi, du skirtingi metodai. We observe life. Taigi, stebime gyvenimą. And we have a method of observing we learned in rhetorics. Taigi, mes turim metodą kaip stebėti, mokytis antrais metais. You did it, yeah? Yeah. And observe, compare, condense and apply. Taigi stebimam, lyginam, apibendrinam ir taikam. So, and now we see how valuable it is that we learned this observing during this 2 years academy. Ir tai yra vertinga, kad mes mokėmės šito metodo mokydamės akademijai. Jo. And here's the most difficult. Ir sunkiausias dalykas. The sentence of Assis, you mean? Yes, to know oneself. Pažinti save. You can sit in the evening and think about what you did the day. Galima sėdėti vakare ir galvoti, ką veikiau šią dieną. And then it is possible to know yourself. Tokiu būdu pažinti save. So we are educators. Taigi mes esame ugdytojai. And what is our educating style? Ir koks yra mūsų ugdymo stilius? Which way of educating fits to us? Koks ugdymo stilius tinka mums? So all children are different. Visi
mūsų vaikai visi skirtingi. But all educators are also different. Bet ir visi ugdytojai yra skirtingi. So I'm wondering, what is my special educating style? Taigi, koks mano yra ugdymo stilius? We together as a couple, what do we aim? What style of education do we aim? Mes kaip pora su tuoktiniu, koks mūsų ugdymo stiliaus tikslas, į ką mes krypstam, kokie norim tapti. Because a child is very clever. Nes vaikas labai gudrus. The boy or the daughter or the son sūnus ar know to whom he or she must go. Jie iš intuityviai jos suvokia, pas ką reikia eiti, pas tėtį ar pas mamą. Or if she or he want something. Jeigu kažko nori, pas ką turėti, prašyti. When I want this, I have to go to mother. Jeigu aš noriu šito, aš einu pas mamą. And when I want this, I have to go to father. Jeigu noriu šito, einu pas tėtį. Because I will come to my wish or to my... Nes taip pasieksiu savo tikslą, gyveninsiu savo norą. And when the father and mother didn't talk together, ir kai tėtis su mama nekalba kartu, tarpusai. The child will... Will win. Vaikas laimės savo norus. We have to know ourselves. Mes turim pažinti save. In order to be able to good educators. Kad galėtume būti geri ugdytojai. The summary of this page. Šio lapo... santrauką. We should be interested in the little and the smallest things, the minute details of the child. Turime domėtis mažu ir mažiausiam smulkmenom, vaiko smulkmenom. This is a very important sentence because it's necessary to have interest. So I'm interested in you. Tai labai svarbus sakinys, kuris sako, kad mes turime domėtis. Man tu esi įdomus. And this is a very good applicable also for our couple talk. Ir tai labai tinka pritaikyti mūsų poros pokalbiui. I'm interested in you. Tu esi man įdomus. Aš tavim domus, domėsiu. Yeah. Okay. Rabbit. Taigi, kitas kiškis. We look to our child. Žvelgiame į savo vaiką. And we have joy about our child and about educating. Ir mes džiaugiamės savo vaiku ir tą galimybę jį ugdyti. So also is a very easy page joy. We have joy and we celebrate. We celebrate everything. Labai lengvas puslapis, mes tiesiog džiaugiamės ir švenčiam viską. And we create a cheerful atmosphere in our house. Ir kuriame džiaugsmo pripildytą atmosferą savo namuose. So the atmosphere is very important. Atmosfera labai svarbu. If you come in a house, you feel it, you feel atmosphere. Kai ateini į namus, tu jauti tą atmosferą tų namų. And it should be an atmosphere of joy. Ir jinai turėtų būti džiaugsmo atmosfera. So we celebrate success. Mes švenčiame sėkmę. And we are very thankful. Ir esame labai dėkingi. And this, Father Kentling says, the thankfulness, it's be a ground melody in our hearts. Ground melody in our hearts, thankfulness. Sako, tėvas Kenningas sako, kad dėkingumas tai turėtų būti tokia pamatinė melodija mūsų širdyse. We made chocolate with the sentence, perhaps you got one. Jo, mes esam pridalinę daug šokoladų su šitų sakiniu, tikriausiai gavot. Then we have an attitude which is typically German, and we should... Okay. We should enjoy. And
and yeah, this German, yeah, I'll read it, yeah. Okay. Turim tokią tipišką vokišką nuostatą, mėgautis užuot būti nepatenkinamu. Ar nepatenkintu būtų? Nepatenkintu. Mėgautis vietoj to, kad būt nepatenkintu. Tokia nuostata vidinė. And a very, very important attitude, very important doing is, we call it to taste. An event. Ir dar viena svarbi nuostata – pasimėgauti tuo įvykiu, kas pasiekta. So in taste you can something feel and it tastes well. Kai tu ragauji, tu pajauti tą jausmą, kad tai skanu. And in the evening you sit together in your home shrine, perhaps you have one sitting in your home shrine. Kare, kai susėdat namuose kartu, pavyzdžiui, savo namų, prie namų šventovės. And you think about your day, what all things matter. Ir prisimenat svarbius dalykus tos dienos. And so, but you don't only think, you taste. Bet jūs ne tik galvojat, bet ir ragaujat juos. Yeah. And find the track on which God you led during the day. Ir atpažįstat tą kelią, į kurį Viešpats jūs kreipia per visą tą dieną. And for Father Kentenich, this is one of the most important things we should do, this tasting. Tėvui Kentenichui tai vienas iš svarbiausių dalykų – ragauti. Summary. Santrauka. This is the art to rejoice, to educate others, to enjoyment. Tai yra menas – džiaugtis ir kitus ugdyti džiaugsmui. Promote life. Skatinti gyvenimą. It's important to have a permanent contact with the human you educate. Yra svarbu turėti ir puoselėti gyvą ryšį su tuo asmeniu, kurį ugdome. This is very easy when you have such a little child. Tai yra lengva, kai yra mažas vaikas. But when you have a big daughter or son, it's not so easy. Kai sūnus ir dukra užauga, tai nėra taip lengva. You need words of empowerment. Jums reikia žodžių, kurie įgalintų. You need an inner authority. Jums reikalingas vidinis autoritetas. And you have to do both to keep the child and to let it go. Ir čia reikia daryti ir globoti vaiką, ir skatinti jį judėti į priekį. Who has many children? Kas turi daug vaikų? Is a very rich person or family. Turtingas žmogus ar šeima. Because Father Kentenich say to us, nes Tėvas Kentenichas sako mums, the child is our most excellent investment. Vaikas yra mūsų kuo puikiausia investicija. Our love is father and mother. Mūsų meilė yra ir tėviška, ir motiniška. And as a father or mother we should love, but we should not be nice. Not only be nice. Kaip tėvas ir mama mes turime mylėti, bet tai nereiškia, kad turim visada būti mieli. A daughter comes to the father. Dukra ateina pas tėtį. And say, you are the best father of all. Ir sako, tu esi pats geriausias tėtis. And she wants something from the father. Ir kažko nori iš tėčio. She want to Yeah, it likes. And then the father
should not be only nice, but clever. Ir tada tėtis neturi būti tik mielas, jis turi būti išmintingas. Okay. We have to speed up. Sukšnavus vagiai būtent. We give to our children daring and security. Duodam vaikams saugumą ir drąsą veikti. They should be lions and not sheep. Jie turi būti kaip liūtai, ne tik kaip avinėliai. Yeah. As a daring. Yeah. To be good educators, we compliment each other as a man and a woman, as a father and mother. Būdami geri ugdytojai, mes papildome vienas kitą kaip vyras ir moteris. Because child need maternal and paternal authority. Nes vaikui yra reikalingas ir tėviškas ir motiniškas autoritetas. Summary. Santrauka. Every love, if it is true, transmits a piece of one's own life to thee. Kiekviena meilė į tikrą dalelę savęs perkelia į kitą. The power of confidence. Pasitikėjimo galia. Professor Kentenich is very important and is also one of his leading, so-called leading stars. Tėvui Kentenichui tai labai svarbi ir viena iš tų lydinčių žvaigždžių. And we try to have confidence in God that he leads us. Mes ugdome savyje pasitikėjimą Dievu, kad jis mus veda per gyvenimą. To have self-confidence. Ugdome pasitikėjimą savimi. And to start every day confidence new. Ir pradėti kiekvieną dieną pasitikint iš naujo. So all disappointments from yesterday we shift away. Visi nusivylimai iš vakar dienos mes juos patraukėm į šalį. And today a new confidence. Šiandien iš naujo pasitikim. Education to freedom. Ugdome laisvai. And we trust that the child can use this freedom. Ir mes pasitikime, kad vaikas gali in the right way. Pasinaudoti šitą laisvę teisingai. And we accept tensions. Ir mes priimam įtampas. You say no to your child. Mes, no, you will not get this. Mes sakome ne savo vaikams, kad jūs to negausit. And the child says, you are a bad father, a bad mother. Nors vaikas ir sako, tu esi blogas tėtis, bloga mama. You have to accept the tension. Mes priimam tas įtampas kylančias iš tokių situacijų. Summary. Santrauka. Mūsų didžiausias rūpestis turėtų būti tapti tarptautiniai nerūpestingais. Taigi žvelgiame į besiugdantį ugdytoją. So first he or she has to do is self-education. Taigi pirmą, ką turime dalyti, tai ugdyti save. We have to be authentic. Turime būti autentiški. And we give freedoms that we don't want to strict forms. Ir mes pernelyg nesureikšminam formų. More attitudes and less methods. Daugiau nuostatų. Labiau ugdomės per nuostatas, nei taikydami metodus. And educating by desires. Ir ugdomės per troškimus. To move people to strengthen the desire. Sustiprinti, išjudinti žmonės per jų troškimus. We say to the child, to the older child, what want you to, what want, how want you want to be when you are adult. Mes kalbame savo jau vyresniam vaikui, koks tu nori būti, kai tu užauksi.
summary. Išugdyti ugdytojų yra stebukladariai ugdymo srityje. Now the last page. Taigi, paskutinis puslapis. And it's good to have this page. Ir gera yra turėti šitą puslapį. Because, as we told, Father Kantenich says, the failure, the mistakes are part of the system. Nes, kaip sakėme anksčiau, tėvas Kantenichas teigia, kad klaidos yra proceso dalis. By the time we notice that we cannot be perfect. Laikui bėgant mes pastebime, kad negalime būti tobuli. And we notice that we cannot influence or we want to influence. Ir kad mes negalime visko įtakoti, ką norėtume įtakoti. And we try that we are too much afraid. Ir mes bandome būti ne per daug įsibauginę, įsibaiminę. We try to keep cool. Stengiamės išsaugoti ramybę. Whatever happens, we keep cool. Kad ir kas nutiktų, mes išliekame ramus. Bandome išlikti ramus. And the last statement. Ir paskutinis sakinys. God made me quite well. Dievui visai neblogai pavyko mane sukurti. We have seen this educating method in the house of a family. Mes matėm šitą ugdymo metodą vienos šeimos namuose. Besides the door where you go out of the house. Prie durų, kai išeinat iš namų. There was a very big mirror. Buvo didelis veidrodis. And on this mirror was written, God made me quite well. Ir ant to veidrodžio yra užrašas, kad Dievui visai gerai pavyko mane sukurti. Big children, so... Ir yra dideli vaikai. Difficult age, yeah? Skirtingas amžius. But when they go out, they say, I'm okay. Kai jie išeina, jie... Kas gerai su manim. So, and they know they did a lot of failures, but they trust in God. Jie žino, kad yra daug nesėkmių, bet jie pasitiki Dievu. And the summary. Ir santrauka. Numatykite, kad gali ir nepasisekti. Tai turi būti laikoma savaime suprantamų dalykų. Jo. The bridge to the morning. Taigi tiltas su šiandien rytu. One rabbit. Vienas triušis. And now we have, I don't know how many. Dabar turim... Perhaps 100 rabbits. Beveik 100 triušių. What should we do now? Ką mums dabar daryti? Okay, it's a system, and you notice that each attitude or each doing is related and connected to others. Taigi, tai yra sistema, ir jūs pastebit, kad kiekviena nuostata, nors jos skirtingos, jos kažkaip susijusios viena su kita. And now, again, this freedom. Ir vėlgi šita laisvė. This Kantenich freedom. Šita Kantenicho laisvė. It's really hard work. Yra tikrai sunkus darbas. Where are the rules? Kas? Where are the rules? Ai, kur taisyklės? I need rules. Right? Jis reikia taisyklių. In this situation to do this, in this situation to do this. Šitoj situacijai mes turim elgtis. Taip, šitoj, taip turim elgtis. And Father Kantenich said, okay, here are 100 rabbits. Dear owners, choose a rabbit for you. Ir tėvas Kantenichas sako, va, matot, 100 triušių, išsirinkit vieną savo. And I don't know the rabbit of Arūnas. Ir sako, aš nežinau, koks triušis skirtas Arūnai. And he doesn't know it either. Ir jisai irgi gal nelabai žino. Because he has now couple talk with Ramūnė. Nes jis dar nepasikalbėjo su Ramūnė. And they will choose rabbits. Ir jie dabar... But for example, only for example, the power of confidence. Bet pavyzdžiui, pasitikėjimo jėga. This is important for me, to have confidence. And this is powerful for me and for the child. Aš jaučiu, kad tai yra man svarbu pasitikėti. Ir jaučiu, kad čia yra jėgos tame pasitikėti savimi ir savo vaiku. If you follow this, you will see
a lot of things are connected to this one sentence. Ir mes bandysime sekti šitą nuostatą, pamatysime, kad daug dalykų su tuo yra susiję. People who are not as powerful as Arunas. Žmonės, kurie nėra tokie galingi kaip Arunas. More quiet people. Labiau ramesni žmonės. For example, they take the sentence, "Our awesome amazement." Jiems gal labiau tiktų, gal jiems skamba labiau nuostata, stebėjimosi nuostata, kad man... Just to sit and to educate by amazement. Tiesiog sėdėti ir ugdyti kitus, tiesiog jais žavintis. Really amazing our child. Sako, mūsų vaikai iš tikrųjų nuostabus, žavingi, žavus. Yeah, so, this one... has also developed an educating method. Tai irgi veikia kaip ugdymo metodas. Other points are connected with. Taigi vis susiję su ir su kitais punktais nuostatom. So, now this first this first lection of Kentenich pedagogy, not a strong systematic approach. Taigi šita pirmoji Kentenicho pedagogikos paskaita nėra labai stipri sistemiškai. But an organism where things are connected together. Bet matom, kad organizmas gyvas ir dalykai susiję vieni su kitais. And it's like the clothes on the table. Yra panašiai kaip staltiesi ant stalo. If you take it at one point. Jeigu paimam vieną vietą ir bandom ją pakelti. And you lift it. Kyla. All other points of this thing will also be lifted. So, kitos taltėsis vienas jaugi kyla. This way of thinking. Tai taip mes mastom. So, you already noticed this is one task for you, perhaps in your couple talk. Taigi, kaip jau susivokėt, kad tai viena iš užduočių jūsų poros pokalbį. What is important for us? Where is our? Kas yra svarbu mums, mūsų porai? Kur yra ta staltiesės vieta, kurią norim pakelti? The task is one rabbit. Užduotis vienas kiškis. If we have three rabbits, it's not too bad. Jeigu tu atrasit tris kiškius, nėra taip jau ir blogai. If it's more than 10, you should continue talking. Jeigu vis dar daugiau negu 10, reikia toliau kalbėtis. And very important are examples. Ir labai svarbu yra pavyzdžiai. So now it's only short time, but it's now would be nice to have to several points examples. Ir aišku, yra nedaug laiko, bet būtų smagu, jeigu atrastumėt kokių pavyzdžių. But perhaps you can share these examples when you visit each other and talk on this. You can also share your examples. Jūs galite tais pavyzdžiais dalintis, kalbėdami poroje. The last page, very quick. Paskutinis lapas čia iš tų dviejų, kur gavot. We aim a new culture, and this culture is very much influenced by our way of educating. Ir mes norime naujos kultūros, ir ta kultūra labai susijusi su tuo būdu, kaip mes norime ugdyti. So, perhaps three steps. Taigi, gal trys žingsniai. We start with ourselves. Pradedame nuo savęs. Self-education. Saviugda. And education of children as selfless service to life. Ugdome vaikus. This target of Father Kentenich to educate a new human in a new society. Taigi čia tėvo Kentenicho tikslas ugdyti naują žmogų naujoje visuomenėje. Yeah, and these are the areas we want to work. Ir tai yra sritis, kuriuose norime dirbti. And
Next Friday. Kita penktadienį. We look back 100 years. Pažiūrėsime atgal, kas buvo prieš 100 metų. And we look forward to our contribution for a new Lithuania. Ir žiūrėsime į ateitį, koks yra mūsų indėlis naujai Lietuvai. We feel we are only a small group. Mes suvokiam, kad esame maža grupė. But we can do a lot and we are important. Bet mes galim daug nuveikti ir mes esame svarbus. It's very, very much now. Taigi dabar viską daug. We have a good message for you. Ir turim gerą jums žinę. It was the finish of our lecture now, a good message. So if it's too much for you and if we feel we cannot do it. Jeigu jūs jaučiat, kad jums čia visko per daug ir kad nu, negalit padaryti to, imat kortelę. So we ask Mary that she helps us. Ir prašom Marijos, kad mums padėtų. And this was is too much for us, we write on this paper. Ir tai, ką jaučiam, kad mums tai yra per sunku, per daug, mes užrašom Marijai. And we give it to her. Ir jai atiduodam, įmesdami jos atėjom. And she brings it to Jesus. O jinai nun savo ruoštų nuneša Jėzui. Help for us is also when we work on our ideal of marriage. Taip pat mums labai padeda, kai mes dirbame ties savo santokos idealu. Or when we do this exercise we mention in the morning. Arba kai darom tą pratimą, apie kurį kalbėjom ryte. So next week next weekend we'll talk more on these items. Tai mes kitą kartą daugiau apie tai kalbėsim. So a good message if it's too much for you, for us. Taigi geroji žinia yra, jeigu tai yra mums per daug, per sunku. And now we do this, what we are now really like to do. Mes dabar darysim tai, kas man patinka labai daryti. Not always listen to Eva and Erich. Ne visada klausyti Evos ir Ericho. But now we listen to each other. Bet klausysimės vienas kitą. And this is much more fruitful than listen to us. Tai yra daug vaisingiau negu klausytis paskaitos.